Advento kalendorius. Mintimis dalyjasi brolis Astijus iš Šventojo Pranciškaus Asyžiečio vienuolyno. Šiandien jau pirmadienis, gruodžio 5 diena, ir praėjus sekmadieniui buvo uždegta antroji Advento žvakutė, girdėjome Dievo žodį, o šį pirmadienį kviečiu pasiklausyti ištraukos iš Evangelijos pagal Luką. Vieną dieną Jėzus mokė žmones. Ten sėdėjo fariziejų bei įstatymo mokytojų, kurie buvo susirinkę iš visų Galilėjos ir Judėjos kaimų, taip pat iš Jeruzalės. O Viešpaties galybė skatino jį gydyti sergančius. Štai vyrai neštuvais atgabeno paralyžuotą žmogų. Jie bandė jį įnešti vidun ir paguldyti priešais Jėzų. Nerasdami pro kur įnešti dėl žmonių gausybės, jie užlipo ant plokščiastogio ir praardę plytas, nuleido jį kartu su neštuvai žemyn į vidurį ties Jėzumi. Matydamas jų tikėjimą, Jėzus tarė: žmogau, tavo nuodėmės tavo atleistos. Tuomet rašto aiškintojai ir fariziejai pradėjo svarstyti, iš kur šitas pikžodžiautojas, kasgi gali atleisti nuodėmes, jei ne vienas Dievas. O Jėzus perpratęs jų mintis prabilo: kam jūs taip manote savo širdyje? Kas lengviau, ar pasakyti, tavo nuodėmes tavo atleistos, ar pasakyti, kelkis, imk savo gultą ir vaikščiok? O kad žinotumėte žmogaus sūnų turint žemėje galę atleisti nuodėmes, čia jis tarė paralyžuotajam: sakau tau, kelkis, imk savo patalą ir eik namo. Tas tojau atsikėlė jo akivaizdoje, pasiėmė neštuvus ir šlovindamas Dievą nuėjo namo. Visus pagavo nuostabą ir jie garbino Dievą. Apimti baimės, jie kalbėjo: šiandien matėme nuostabių dalykų. Taigi, šiandien matėme nuostabių dalykų. Kažkaip norėčiau jau komentavimo pradžioje palinkėti jums, kad šį pirmadienį jūs pamatytumėte kažkokių nuostabių dalykų. Šiame Evangelijos skaitinyje atkreipkite dėmesį į draugus. Paralyžuotasis, kuris turi draugų. Mes nežinome, ar jis prašė, kad jį nuneštų pas Jėzų ar ne, bet draugai paima savo draugą ir suparalyžuotą ir nori pristatyti jį Jėzui, kad Jėzus jį pagydytų. Ir galite įsivaizduoti, tiek žmonių daug neturi kaip įvykdyti savo plano. Visada pagalba draugui, pagalba artimui, kada tikrai yra iš širdies, yra kažkokios kliūtis, bet jie įveikia tas kliūtis, užlipant žmogaus namo stogo, kur namo viduje yra būtent Jėzus ir ten susirinkę žmonės, prardo stogo, noriu atkreipti dėmesį, tas žmogus, kuris priėmė į savo namus Jėzų, jis patyrė tam tikrų nuostolių. Matot, ne vien gali pasidžiaugti: Viešpats buvo mano namuose. Tas Viešpaties atėjimas kartais tau gali atnešti ir nuostolių tam tikrų. Taigi, jie prardo stogą, nuleidžia savo draugą. Ir Evangelijoje pasakyta, Jėzus, matydamas jų tikėjimą, ne to paralyžuoto žmogaus tikėjimą, bet jų tikėjimą, pasako: tavo nuodėmės tavo atleistos. Mažlėliai, aš jums, kurie šiandien žiūrite arba važiuodami klausotės būtent šios Gamma radijos, Vilties radijos stoties, iš tiesų atkreipkite dėmesį, gal jūs turite draugų, kurie yra suparalyžuoti viduje, suparalyžuoti dvasioje, nes Jėzus būtent sako: tavo nuodėmės atleistos. Ne iš karto jį pagydo iš tos negalios, bet matyt, gal kažkoks pyktis, įsiskaudinimai, gal vėl kažkokie dalykai, kurie suparalyžuoja mūsų santykius, suparalyžuoja mūsų draugystę. Ir draugai gali išgelbėti draugą. Ir jūs šiandieną, o dabar važiuodami, jūs tiesiog pagalvokit, koks galbūt yra jūsų darbovietės, aš nežinau, gal kaimynas, yra kažkoks žmogus, tikrai draugas, kur jam viduje yra blogai. Šiandien
Kristus sako, atneškite jį man, atneškite. Jam neprašus, jūs galite šiandien pasakyti, Jėzau, viešpatie, aš atnešu savo draugą tau, aš atnešu savo draugą tau, pasitikėkime, nes Dievo žodis šį advento pirmadienį mus ragina, kad mes nepamirštume savo draugų, savo bičiulių, nes draugystė yra ne vien pasisidėjimas prie stalo, draugystė yra, kada tavo draugui sunku ir tu jam padedi. Ačiū, kad esate. Gražaus pirmadienio. Adventiniai brolio Astijaus pamąstymai.